Sveiki, šiandien su jumis būsiu aš, Tomas. Sveiki, būsiu ir aš, Karolis. Ir šiandien apžvelgsim Banza Erda. Banzaškė. Banza gaunam štai tokioj dėžutėj. Iš Vendy Vape'o. Plastikas. Naujiena. Naujiena, ja. Atsidarom dėžutėlę. Turim tada patį Banza. Nu, jį patyrinėsim vėliau biškį. Čia tada turim Ultimo kandiklį ir Delrino kandiklį 80. Nusiima plastikas. Tada turim šmutkių maišelį. Čia matom storą tarpinę kandikliui, 50 kontaktas, minusinis varžtas, šešiakampis raktas skvangpinui būtent įsukt. Tada šiaip čia dar turim skvangpiną, atsarginių varžtų ir dar tarpinyčių top cap. Čia turim tada dar popierių, bet nelankstysiu, nes žinot, kaip man paskui nesiseka. Na ir štai Banza atrodo štai taip. Matom, šonuose turim tą tokį klasikinį oro padavimą. Senovinį, su daug skilučių. Išbandytas ir patikrintas. Jo. Tai padaro oro padavimą tylesniu ir švelnesniu. Pradėkim tada, manau, kai tik lerdyt. Turim akrilinį 80 kandiklį. Žalia. Toks. Gražus kandiklis, man patiko. Tada įsijima mūsų oro reguliavimo žiedas. Kaip matom, viduj kamera labai išgaupta. Sušvelnina tai oro padavimą. Ir šiek tiek pagerina skonio perdavimą. Ir matom, galim naudoti dvi spirales arba vieną spiralę. Čia viduj tarpinė 80 kandikliam. Tada įsijima mūsų štai visą šitą kamerą. Turim, matom, Vaping Bogan logotipą. Nu ir daugiau čia baisiai nėra nieko tokio stebuklingo. Ir štai čia jau prasideda linksmybės. Matom mūsų kaitiklio bazę. Tikriausiai pastebėt, kad kaitiklis atrodo labai aukštas. Taip ir yra, nes ten yra labai gilaus kyšio šulinėlis. Kaip matot, turim įdomų ganėtinai dizainą. Keturi varžtai. Šitie du varžtai kaitiklį spiralę priveržia įprastai. O štai ten iš apačios turim tokius kaip klemsus, kurie pritraukdami yra suspaudžia tada spiralės kojelį. Kaip matom, aš jau įsidėjęs esu skvangpiną. 50 kontaktas kaip ir visų Vendy Vape'o su apsauga hibridiniams. Ir dar turim vaštelį, kurį atsukę galim įsimti minusinį postą. O atsukus skvangpiną galim įsimti pliusinį postą. Ir kaip matom, pas mane sudėti dabar yra du minusiniai, du pliusiniai varžtai. Įprastai kaitiklis ateina su keturiais minusiniais. Paruoškim tada kaitiklį, manau. Štai palyginamas su juodu. Matinis juodas, karaluko jau pakurtas. Matot, pasieina raudonas akrilinis tas tipas. Ir atrodo žymiai gražiau. O, šaudo. Nu, padarykim ir mano, kad taip šaudytų. Taip, dar norėjau pademonstruoti, kaip reguliuojasi oro padavimas. Tiesiog viršutinę dalį vasukam ir matot, po eilės skilučių uždarom. Up, up, up. Ir galim tada vieną koilą pasidaryti, kada vienoj pusėj atidaryta, a kitoj pusėj irgi atidaryta. Aha, du koilai. Ir va dabar čia matot, vienoj pusėj atidaryta, kitoj pusėj uždaryta. Gerai, susidėkim vatą. Varža pas mane, matom, yra 0,22. 50 vatų, kaistam gražiai, tolygiai, palaukiam, kol šiek tiek atvės, galim tada pasiruošti vatą, susitvistint galiukus. Thank you.
Biškį galim prapešiot, galim to nedaryti. Ir tada vatą tiesiog suleidžiam į bazę. Ir palikit būtinai po spiralę, kad praeitų oras. Aš taikau aukštį spiralės panašiai tokį, kad atsistotų spiralės viršus panašiai su lyg viršutinė ta juostelė. Tada yra apipučiama visa spiralė, šiek tiek labiau paima iš apačios ir gaunam puikų skonį. Naudosim šiandien Fresh Pressed Pink Parfait skystį. Jeigu planuojat naudot šiek tiek uždarytą oro padavimą, kaip planuoju aš, aš panašiai būsiu atidaręs 3 eilės skylučių, tai aš taip pat ir stengiuos nutaikyti, kad tos 3 skylutės būtų sulyg spirale. Nu va, sudėjom vatytę, pažiūrėjom kaitiklį, padarykim, kad būtų debesuota čia pas mus. Net su mažai labai oro. Užsiputėm. Nu, tai gerai, kaip nuomonė, ne? Jo, aš tai dar patrauksiu, tu pasakyti. Aš dar vieną noriu. Nu gerai. Kaitiklis tikrai duoda puikų skonį ir kaip mato duoda daug daug garo, nors aš esu atsidaręs tik po 2 eilės skylučių. Tai yra po 6 skylutės kiekvienoj pusėje, tai žiauriai mažai iš tikrųjų oro pasidarės, o pučia nenormaliai. Aš vis daugiau. Ir tas garas toksai ne prieskas, o toksai sodrus, intensyvus, toks net matai, net tu spalvo tokiai, tu verčiasi tiesiog. Aišku, dėl to, kad aš žiauriai gerą bildą įsidėsiu. Taigi, aptarkim tada, manau, kaitiklio pliusus, minusus. Pradėkim, kaip visą laiką, manau... Nu, minusus. Minusus, kaip visą laiką, Karolis Šauk. Besiu pirmą. Tai pirmas, man praktiškai galima sakyti ir vienintelis minusiukas, tai pats dėkas. Pas mane biški posai tokie buvo vobl tokie prisiveržiau, bet vis tiek jis man toks nekelia labai didelio pasitikėjimo dėl pačių postų kokybės. Bildas įsideda, viskas normaliai, užsiveržia tvirtai, kietai, su to viskas tvarkoj, bet vat, kažkas vat, pas mane, man gal toks papuolė. Papuolė iš tikrųjų blogas tai man, nes man vienas tas postas iš apačios jisai iš pradžių neprisisuko. Susimečiu vieną spiralę, viskas normaliai prisispaudė, kažkaip nesitabalavo tas apačioj klemsas, viskas gerai. Dėt kitą, suktą klemsą ir neprisisuka. Jis da kyla iki viršaus ir nepriveržė spiralės. Susinerinau labai, aš juos įsiemiau visai lauk. Ir paskui vieną tą klemsą tiesiog suspaudžiau su repliam biškį šonu, kad sriegi suplot. Ir kitą profilaktiškai taip pat, tai dabar gali sukt, kol nuslysta atsuktuvas. O pas mane, žinok, tos bėdos nebuvo labai normaliai įsiveržę, tik tiek, kad va, pastebėjau irgi, nu, minusas tiem, kas mėgsta paralel tipo bildus, tai yra dvi vėlos į tą pačią vietą, tai klemsas vieną prispaudžia, kita lieka laisva. Tai tada reiktų kišti abudu į skilutės, kur varžtas iš viršaus prispaudžia koilus. Nu, jo, tai čia... Bet čia kaip... Nu, klemsai taip yra, taip dirba tiesiog ir kitaip nepadarys. Jo, bet minusas iš mano pusės būtų dar dėl tų klemsų komplekte, mes gaunam atsarginių varžtų tarpinių, o klemsų atsarginių, nu tengi tokie šudeliukai, mažiukai, jų nėra. Šiaip tai lengva pamestės iš tikrųjų, jeigu plautis širdai ar kažką, tai tai vat aš šitų pasisigėdau. Dar kitas iš tų tokių, sakykim, kaip trūkumų būtų, galbūt, sakykim, labiau nežinau, išvaizdos prasme, man šiek tiek ta auksinė juosta užkliuvo. Ką tu kalbi? Ant juodo atrodo labai man gražiai. Tai atrodo... Prisidabrinio man jinai biškiniai tema. Dar, sakykim, jei būtų geltonas mygtukas, tas irgi toks paauksuotas gal, bet dabar jis visas toks sidabrinis, tas dripti pažalės. Ir ta auksinė juosta. Man tai juodas, tas auksinė juosta taip pasakiškai atrodo gražiai. Man nežinau. Bet čia sutinku, žinau, jeigu būtų sidabrinė juostelė, tai būtų viskas gerai. Jo.
Bet šiaip išvaizda man, tai jo, apart šitos vietos, tai daugiau fain, patinka tas logotipas. Ir man kas, pavyzdžiui, šiaip aš juodų kaitiklių nelabai mėgėjęs esu, bet va šitas juodas matinis, nu, blemba, gražiai tikrai atrodo. Ir dažų kokybė tikrai gera. Tai minusai daugiau, nežinau, aš jo, dar, va, dar toks kokie. Minusiukas mano, aišku, čia bus labai priekabu, labai subjektyvu. Aš esu išlepęs, nes labai daug naudoju Pulsar DA ir jisai turi tuos vamzdelius orui. Ir tu kaip per daug prilašinį skyščio, net jeigu ne per daug prilašinį skyščio, bet jeigu tu paverti, jisai nebėga. Su šituo, jeigu jau tu taip normaliai privarai skyščio, tai net nebūtinai normaliai privaryti skyščio reikia, bet jeigu skyščio yra bazėje, tu padedi ant šono ir drėksta šono. Jeigu yra ne tik vatojo, yra dar pačiam šulinėlį pavertus, nu čia jau tas pas kaip atsukta butelį paguldyti šono, nu tikrai išbėgs kažkas. Tai čia toks. Galbūt daugiau toks, perspėjimas, negu čia, minusas. Jo, yra, naudojant, reikia turėti omeny, kad nėra jokių vamzdelių, nieko, ir paguldžiu šonu baigsis, tai aš asmeniškai ką darau, kad tos problemos nebūtų man tiesiog, aš kai tik guldau šonu arba dedu į kišenę tada, kai vata būna jau apysausi. Ja. Ir nieks pas mane nesubėga, nesušlama. Tai tiesiog turėkit omeny, kad jeigu jau uždripinat, tai jo, neguldi. Su skonku problemos nėra, nes jisai atgal sutraukia visą perteklinį skysčių ir skystį ir to. Tai jau perinam turbūt prie pliusų. Jo, ir galim tada perėti po truputėlį prie pliusų. Tai skonk pinas, man tik ko gero didžiausias pliusas, kad kai tikli galima naudoti su apatiniu skysčio padarimu. Nes man dabar, pavyzdžiui, asmeniškai ir dar be skonko naudoti, tai nepatinka. Na, žinok, su šituo aš, kaip sakykim, aš gal net šiek tiek ir paprieštaraučiau. Aš irgi dabar paskutiniu metu naudoju vien tik tai RDA su skvonk modu, bet su šituo taip smagu yra jį dripint, nes jis bele kiek talpina skyščio, niekur nereikia taikyti. Tai skaip tik ne tai, kad dripinė, o kaip atrodo, kad pripilė į baką skyščio tiesiog. Dar va ta pasiganėtinį šlapę, reikia biškį pragarinti ir tada aš jums parodysiu, kiek galima įskyščio. Tai galim pratęs toliau apie pliusus, kol tu išgaruosi savo skystį. Tai yra pliusas iš karto susijęs su ir skvonku, ir su pačiu šulinėliu, kad jis yra gilus, telpa tikrai nemažai vatos ir prisiskvonkina daug skyščio. Tikrai, tikrai ilgam užtenka, nereikės kas 2-3 hitus ten vėl spaudinėti. Tiesiog užmiršti, kad reikia. Jo, skyščio šunėlis, tik kad didelis vėl, nu, su skonku tu nepriskonkinsi daugiau, negu kad reikėtų, tai pliusas. Kitas dalykas, dar kas man labai patiko, aplamai apartos auksinės juostelės, aplamai išvaizda kaitiklio. Tas akrilinis kandiklis, žiauriai geras. Ta žalias, ypač raudonas. Man tai žalias. Man tai raudonas gerai atrodo. Ta kaukolė, nu tas Vaping Bogan logotipas toks yra, bet jisai čia taip gerai įėjo šitą vietą. Ir šiaip pats tas dizainas jisai yra toksai minimalistinis, labai paprastas, bet jo, toks jo. Jisai neišaukiantis, bet kartu toks, galėčiau sakyti, ir stilingas jisai net. Yra jis toks supranti, nu va, akcentas, tas raudonas, va tavo jos telė tokia va, aplinkui va. Čia viršui padarytas toks ir ant jodo nelabai matosi. Ale gripui, kad daugiau būtų už ko paimti orą reguliuoti. Nu, fainiai atrodo tikrai. Labai gražus akcentas, jo. Ir tas oras toks senovinis, sakykim, bet jis čia man tai taip labai paprastai. Nu, savo darbą jis atlieka puikiai. O kaip ir pirlės, aš sugrįžau su tuo oru ir, nu, vau, koks jis švelnus ir malonus oras. Jo. Kas čia dar iš tų pliusų būtų. Šiaip aplamai pats dekas man patiko. Jisai ne tik gilus, bet į jį ir įbliaut gali praktiškai bet kokį bildą. Kokį nori. Ir dar kas svarbiausia, kad yra galimybė tokiem kai Tomas įsidėti single coilą. Nu čia irgi didelis pliusas. Man didelis pliusas. Nors dabar aš, kadangi naudoju daugiau su skvonku, tai kad išnaudoti pilnai skvonko galimybės, dviejų koilų ar dar naudoju dviem koilais. Nors tiesą sakant, šitą garinu ir vienu koilu ir viskas labai normaliai. Net vienam koilui oro yra pakankamai daug, kas man patiko. Ir jis nešvilpia. Ypač net jeigu kas nori ant reguliuojimą naudoti ir nori įsidėti vieną didelį mėsingą koilą, tai vat problemos nebus, nes tas klemsas iš apačios tikrai gerai prispaus. Skylė irgi yra tikrai gana plati, dėsit platų koilą ir prispausit. Ir galima naudoti vėlgi. Ir pačias ta šoninės kelias pavarštais kišt, arba dėt, kaip ir jis ir, nu, turėtų būti nedamas, bent jau pagal jo kūrėjo sumąstymą, tai kad viena koja aukščiau eina į šoninį postą, o kita koja eina po klemusiai žemiau. Ir skiriasi aukštis, nereikia kojulo lankstyti. Kaip susisuka spiralė, kad kojytė viena aukščiau, kita žemiau, mes taip apūkti ją įdedam ir jinai jūs priveržus niekur neįsikraipo, nes susisukinėja labai patogiai. Taip mažiau vargo būna idėjus, nereikia ten raklinėti, žinai, kad jis įsitiesintų viską. Ir vietos nukirpt, prieit iš visų pusių labai patogu, tai nu, tikrai bildinimui labai draugiškas. Tiek, kad kaip ir minėjau, kad jeigu dėsit paralel, tai tas klemsas nu, neprispaus, taip, būtent dėl pačio klemso technologijos. Kad bet ne vien tik klemsai, yra šoninės tos skylės, tai mes galim šitą vietą labai puikiai. Ir žinok, aš net
kitko, nu, aišku, dabar nesimatys, kaip sudėjęs ratą esu, bet skylėjant tiek platį yra, kad nereikia abiejų koilų dėti kažkaip vieno ant kito, o tiesiog užtenka jie šalia sudėti ir tas varžtas pup, gražiai užspaudžia. Ir tada nukir būna paprasta, jo, neišmeta visai. Tikrai, bildinimui labai draugiškas. Kitas pliusas orui. Jisai reguliuojasi, jo yra labai daug ir kaip girdytis ganėtinai švelnus. Aš dabar va pilną orą atsidaręs. Nu, tas toks šiek tiek garsas yra, bet oras eina švelniai. Galim šiek tiek uždaryti jį. Tad ir šiaip gali daryti kiek nori ir nepradėsi su švelniu. Oras kiliuo, ne, iš šono. Jo vis dar daug. Šiek tiek gal jisai pradeda dirbti garsiau, pasiliekam po vieną juostą. Dar švelnesnis. Ir dabar mes jeigu trauktumėm. Aš, pavyzdžiui, žinau, kaip darau, va, kai būna po vieną juostą palieku tada, va, kaip mecho batarkė jau sėda. Ir nu, tiesiog nepadoda tie galios į koilą, tai aš prisisuku mažiau oro ir tada būna man dialogą vėl pats tas. Atidarytų oro, šitas skaitiklis, sakykim, skonio, man jisai tikrai neduoda tiek, kiek norėčiau, bet kas mėgsta daug garo, 7-5 vatai. Reik patikrinti. Na, čia tas irgi supranti, skonio paduos tikrai nemažai priklausomai nuo koilo. Dabar su tiek oro tau reikia irgi didelio masyvaus koilo ir daugiau galios, tada gausi skonio kiekį tas, kuris tai atenkins. Bet, pavyzdžiui, su skonku man pilnai atidaryti oro yra per daug. Bet kokiu atveju atidarius orą pilnai, skonio tu kažkiek prarasi. Nes su to pačiu didesniu koilu prisuktas oras tą garą padaro tokį labiau intensyvų. Toks prieskesnis tas skonis gaunas. Šiek tiek taip. Kitas pliusas, tai nepaminėjom kol kas dar, komplektacija. Nu, trys driptipai, kiekvienam savo. Kas nori juodo, kas nori va tokio gražuolio raudono, nes prie juodų visų gausit raudonus, prie sidabrinių visi gausit žalis. Jeigu neklystu, tos, kur netokį gražus kaip raudonis. Ir gausiu dar vieną sisiuką medutį. Surudėjusi driptipą, kurie man irgi visai gražiai atrodo. Aš tų nelabai mėgstu, bet gausit ir juodą. Jie visai aišku skirtingų pločių, bet šitas man patiko labiausiai, ne tik dėl išvaizdos, gal sakykim, tas žalias ne visur tinka, bet jisai labai patogus. Ir patogus, ir gražus, ir nu, fainas, man patogus. Ir duoda tokį, sakau, žiūriu, man duoda tokį akcentuką, nu, fainai atrodo, geras. Kitas pliusas jau kaip dabar vat, gal ir galėsiu jums parodyti, tai skyšio talpa, aš nežinau, aš ko gero neišgarinsiu niekada šito bako. Aš skonkinau video pradžioj, pas mane dar yra ganėtinai drėgna vata, dar nejaučiu sausų. Aš va kaip sudėjęs vatą, kiek užpyliau, tai va 70 kažkelis vatus kočioju ir dar nesibaigė skystis. Nu, bet manau, kad jau dabar galima parodyti. Tai mes tiesiog paimam buteliuką skyščio, paimam ir va per viršų. Ir skaityk, nu kiek čia suleidai. Du tai tikrai. Ne, nu, gal dviejai, ne, gal ne. Pusantro. Ir nieko, nešliuksi dar galėjai net gal turbūt čičiut įbliauti. Nėra nei gliurksėjimo kol kas, nei kad spjaudytus jisai galima. Šiaip va, laisvai galima patikrinti ir aš net visada tai darau, kaip pasiemu naują rada, pirmą kartą susidedu vatą, padedu kaitiklį ant stalo ir kai nauja vata dar būna ir iš viršaus bliupt, žiūri, geriasi ir įdomu pažiūrėti paprasčiausiai, kiek tu tos kiščio sudripinsi į vidų. Tai iš šito atsibūdo bliupt, tik žiūriu, geria, ir jo dar yra. Kiek dabar aš čia tos skyščio privariau. Ir neatsigėrė. Ne, negau, bet dabar jeigu aš jį paverščiu, jisai išbėgtų. Tai va dabar turėkit omeny, kad jeigu jau tiek pribliovėt skyščius jį, tai kai tiklio geriau nevartyti, o jeigu jau vartysi, tai prieš tai išgarinkite. Ką aš dabar užtruksiu tai padaryti. Dabar jau užteks tau, kur pabaigsim visą šitą video tikrai. Tai va. Kas čia dar iš tų pliusų būtų? Ai, dar vienas įspėjimas. Man asmeniškai patinka varžtai minusiniai. Juos yra šiek tiek sunkiau prasukti. Bet man jie patinka tada, kai jie būna kažkokiam, kaip sakykim... Remeliai. Tam, nu, tokiam kaip remeliai, kaip būna, kad į postą įsisuka į vidų. Tada atsuktuvas mūsų niekur nepabėga. Čia tie varžtai minusiniai yra ant viršaus. Ir ant viršaus, jeigu jau mes stipriai veržiam, labai lengvai gali išslysti, kadangi tai reikia žiūrėti, grinai atsargiau, kad dėt atsuktuvą tikrai tiesiai, nepakreip, nes paprasčiausiai gali praslysti ir galit pirštą susižeisti, nes minusinė atsuktuva yra aštrus, man taip, kaip kaltukas gali, tokšt. Jeigu labai spausit, tai bet pliusas tame, nes komplekte gaunam pliusinius varžtus.
juos, kad pasikeist paprasčiau, kadangi yra tekliamsai, mes kaip pat sukam tekliamsai tiesiog nukrenta, įsijimkit postus, atsisukit pliusinį piną, atsisukit minusinį, išsiimat postus ir tada atsukat varžtukus, išsiimat tuos klemsus, juos uždedat ir susisukat. Aš bandžiau, žinau, klemsą įdėti neišėmęs postų, nu tai hemorojus gaunasi. Ten, nu tikrai reikia ir bandžiau ir apversti ir taip ir taip. Nu, jo, ten daug vargo ir su replytėm bandžiau mažom prilaikyti ant galo, paėmė, išsėmė viską gražiai susisukau. Ir tada labai greit ir paprasta. Ir tada jūs galite būti ramus dėl to, kad neprasuksit. Nu čia aišku vėl kiekvienam individualiai pagal savo, sakykim, skonį, kas jums labiau patinka, ar tie minusiniai, ar pliusiniai. Bet yra komplektai ir tokie, tai tiek atsargiai, tiek pasirinkimai turite. Toliau dar vienas pliusas, tai yra tarpinės. Grinai mano skonį yra visas pasipriešinimas. Nereikia vart, kad pareguliuoti, bet ir pats nenusireguliuoja jisai. Ta prasme, jo, matėt, kai tik ne kartą numoviau, top kepa, tarpinės yra šlapios, bet va, modas... Gali likti ant stalo, gali vadrasiai pasiunt pasikelt. Niekur. Ir nieks nenusireguliuos. Jo, ir reguliavimai tikrai patogu. Plius nėra niekur kažkokio užfiksavimo, tad galim ir ties platesnę spiralę, ar, sakykim, pats... iš šonus pastačius spiralę, pasukt bazę ir ten atidaryti oro padavimą. Grinai ten, kur nori, gali dėti koilus net offsetu, negrinai į centrą, gali vieną taip, nu... Jo, kaip jo. Anksčiau būdavo, grinai va taip pat. Bildinimui labai draugiškas skaitiklis. Skonis puikus, garo matėt patys, tai nežinau, man šitas FDA iš dviejų koilų kol kas ko gero favoritas. Na, širdį labai mėgstu. Tiek skonkinimui, tiek dripinimui, sakau, aš net gal daugiau jį dripinu. Su skonku aš jį naudoju. Kada aš tą garą išpūsiu. bet naudoju su skvonku, bet dažniausiai tuščių buteliukų nešioju šitą, nes jis taip smagu yra tiesiog blipt ir tada karočių gali gali. Žiauri, fainai. Tai ką, tam kart manau tada tiek. Turime jum dovanų. Štai tokius debesuota S marškinėlius. Penkis marškinėlius. Atiduosim jums. Kam reikia padaryti, tai būt mūsų prenumeratorium. Kas būtinai. Nesat susiprenumeravę, susiprenumeruokit. Kas susiprenumeravę, ačiū jums už tai. Jeigu video patiko, paspaus, kas patiko. Ir kai surinksim kokius 500 laikų, tada prasidės žaidimas, išrinksim 5 nugalėtojus iš komentarų ir atiduosim už kiekvieną 100 pamaikutę. Jo, už kiekvieną 100 pamaikutę. Taip, kad nestabdom, dalinamės, ką dar norėtumėt išgirsti, klausimų, kažkokių pastebėjimų, pasiūlymų į komentarus. Tam kartą tada tiek. Gero jums garo, lai būna debesuota visur. Ir mes išsibonzainam.